Sveiki gyvi, čia Delfi tema. Valdžia nusitaikė į mokesčius. Finansų ministerija kviečia visuomenę teikti pasiūlymus ir būrė ekspertus. Taikinyje mokesčių lengvatos. Ministrė Gintarė Skaistė planuoja jas visas peržiūrėti. Prezidento patarėjas sako, kad reikia naikinti lengvatas, kurios sukuria neteisingumo jausmą valstybei ir visuomeniai. Tad į ką reikėtų nusitaikyti, kalbant apie mokesčių lengvatas, ir ar reikia mokesčiams tado blindos. Apie tai kalbėsimės. Kalbėsimės su Vilniaus universiteto profesoriumi ekonomistu Raimundu Kuodžiu. Labą dieną. Sveiki. Ir su mumis taip pat prezidento vyriausiasis patarėjas ekonomikai Simonas Krėpšta. Sveiki, Simonai. Sveiki. Na, vėliau prie mūsų dar prisijungs Indrė Genytė Pikčienė, vyriausia ekonomistė iš NVL grupės, bet gal pradėkim, profesoriau Kuodį, nuo jūsų. Kas negerai su mokesčiais? Vis dėlto jūs dažnai apie juos kalbate, jūs dažnai kalbate ir paleidę tokį skambę metaforą gyvulių ūkis. Kur yra pagrindinė problema? Mokesčių netolygumas, mokesčių neteisingumas, mokesčių dydis, šešėlis ar kažkur kitur? Pagrindinė problema yra daugiau konstitucinio tipo, tai yra horizontalus teisingumas, apie ką mėgsta kalbėti ekonomistai mokesčių kontekste. Jie tą teisingumą išskaido į vertikalų ir horizontalų. Vertikalus teisingumas yra tada, kai žmonės, kuriems labiau pasisekė gyvenime, daugiau prisideda prie viešųjų paslaugų, o tiems, kuriems mažiau pasisekė per visą gyvenimą, mažiau prisideda arba iš vis galbūt niekiek neprisideda, yra žmonių, kurie iš vis negali dirbti ir taip toliau. Na, tai, bet horizontalus teisingumas yra tada, kai mes iš principo neinam tuo keliu, kad bandom kažkaip diferencijuoti žmonės pagal tai, kokią veiklos rūšim jie užsiima. Puikiai suprantant, kad visos veiklos rūšys yra skirtingos, bet konsensusas yra, kad nereikia eiti šituo beprasmiškų kelių, nes kiekvienam sunkiai dirbančiam žemdirbiui aš surasiu po sunkiai dirbantį kokį nors asfalto klovėją, kuriam gal dar sunkiau. O kiekvienam asfalto klovėjui, kuris galbūt sakys, kad ir man reikia mokesčių lengvato, aš surasiu tų asfalto klovėjų kanalizacijas atkimšinėjantį žmogų, nardantį tenais. Tai šitas kelias yra utopiškas ir niekas nesiūlo iš blaiviai mąstančių ekonomistų jų eiti, nes tada gaunasi, kad kiekvienas žmogus su savo ypatingumu susikuria vertas savos mokesčių sistemos. Bet jeigu visi yra specifiniai, tai gaunasi taip, kad realiai pasiekmėje turim didelį jovalą su tuo ypatingumu, kuris tik tai linkęs plysti, nes aš dabar jau girdžiu ne pirmi metai, kad mokytojai yra ypatingi, nes juos vaikai nervuoja, medikai dabar yra ypatingi per COVID-ą ir taip toliau. Gaunasi, kad visi tada bando taip, gudrau odegiauti, reiškia, taip orveliškai, taip sakant, tapti lygesniais už lygius. Ir tie, kurie paprastai mažai gauna, sakykime, viešojo sektoriaus eiliniai darbuotojai, jie sumoka didžią dalį, neproporcingą dalį visų, sakykime, pajamų mokesčių, nes jie nėra nieko ypatingi, nevatai, ir negali dirbti, tarkim, pagal tas įmantrias formas, o dirba tik pagal darbo sutartį, kuri yra smarkiai apmokestinama dėka to, kad tas gyvuliukis egzistuoja. Tai dirbantieji samdomo darbo žmonės, pagal šitą logiką, jie iš esmės didžiąją dalimi ir išlaiko valstybę, ar ne? Na taip, akivaizdu, todėl kad tos standartinės darbo sutartys natūraliai yra apkrautos didesniais mokesčiais, todėl kad kitoje vietoje yra kažkokios lengvatos. Jeigu tų lengvatų būtų mažiau ar jų beveik nebūtų, tai galėtume suvienodinti daugiau mažiau tą darbo apmokestinimą, kaip tą padaryti, manau, bus laiko dar mums čia pakalbėti. Ir tada visi jaustumėmės teisingiau šitoj valstybėje, kad nesvarbu, kuo tu dirbi, ar tu prekiauji kažkokiam gariūnose, ar asfaltą kloji, ar mokytojauji, kad susimokėkim mokesčius nuo tiek, kiek uždirbam. Pone Krėpšta, kreipiuosi į jūs. Kur jūs matot pagrindinę problemą, kalbant apie mokesčius?
Na, į mokesčius mes visų pirma žiūrime kaip į priemonę pasiekti tam tikrų tikslų, o tie tikslai yra niekas kitas, kaip tik geros kokybės viešosios paslaugos. Na ir gerbiamas Raimundas Kuodis yra nekartą minėjęs, kad pagal biudžeto dydį mes jį turime neadekvatiečiai per mažą mūsų ekonomikos išsivystymo lygmenių. Ir tai reiškia, kad mes nepakankamai adekvačiai finansuojame tokias sritis kaip sveikatos apsauga, švietimas ir panašiai. Mūsų biudžetas siekia apie 30% bendro vidaus produkto, na, ir vidutiniškai Europos Sąjungos šitas santykis yra 40%, tai 10 procentinių punktų BVP yra nei daug, nei mažai 5 milijardai eurų, kurių mes praktiškai kiekvienais metais netenkame palyginant su išsivysčiusiomis vakarų Europos šalimis. Na, tai turbūt to atotrūkio greitai panaikinti neįmanoma, na, bet atkovoti vieną kitą milijardą, kovojant visų pirma su šešėliu. Ir antras dalykas su tuo mokestiniu neteisingumu, kuris be abejo iškreipo sistemą ir tikrai kainuoja brangiai mokestinės pajamas ir taip pat labai svarbu kuria tą neteisingumo jausmą ir netgi kuris paskatina tam tikrus asmenis net ir bėgti nuo tų mokesčių slėpti jos. Tai tikrai turime kovoti visų pirma su šešėliu ir antras dalykas, tai tikrai būtent judėti link to, kad mūsų mokesčių sistema būtų horizontaliai teisinga, kaip buvo paminėta, tai reiškia, kad tarifai turėtų priklausyti nuo uždirbamų pajamų dydžio, bet ne nuo to, kokia forma gaunamos pajamos visų pirma. Tai labai svarbi mintis, kad tarifas turėtų priklausyti nuo pajamų dydžio, o ne nuo veiklos formos, viena ar kita forma gaunamos pajamos. Ar tai reiškia, kad na, turėtų būti, nežinau, kaip kokiose galbūt jūs geriau išmano tas mokesčių sistemas, regis jungtinėse valstijose, paimama bendra tavo pajamų suma per metus ir pritaikomas tam tikras mokesčio tarifas. Ar šita paprasta logika turėtų kažkas panašaus būti ir Lietuvoj, ponė Kuodė? Nesu minėjęs, kad iš JAF negalima atvilkti dviejų dalykų. Tai sveikatos draudimo ir jų mokesčių nesistemos. Nes vis juos irgi yra baisus jovalas tame tarpe ir va su šito tipo atrodytų logiškų pajamų apmokestinimų. Bet tam reikia tikrai žinot, kas yra pajamos. Lietuvoje šito beveik niekas nežino, netgi VMI ir finansų ministerijos didžioji dalis, kas yra pajamos. Nes, sakykime, jeigu žmogus uždirba kažkokį kapitalo pelną, na, tarkim, jis pardavė brangiau kažkokias akcijas pirktas, tarkim, prieš metus. Nu, tai gerai, gali sakyti, kad dalis šitų papildomų pajamų yra pajamos, tik tai, aišku, ta dalim, kurie viršė infliaciją ir taip toliau. Bet ką daryti su tokiais žmonėm, kurie pardavė turtą su minusu? Nu, būna ir tokių, sakykime. Tai jiems iš biudžeto reiktų gražinti dalį to, ką, na, gražinti tiesiog jiems dalį pinigų, nes ekonominis apibrėžimas pajamų yra, na, labai senas, konkretus ir aiškus, 1938, Heiga Simonsas, tokie buvo du ekonomistai. Nu, tai iš principo jie apibrėžė pajamas, kaip per jų panaudojimą. Pagal logiką, jie patyrė nuostolį, jiems reikėtų gražinti. Tam, kad šito išvengt, kapitalo pelnas, tada apmokestinamas mažesnių tarifų, reiškia, atsižvelgiant į šitą faktą. Ir tas jau tą kibiro principą daro pakankamai komplikuotą. Taip, aš suprantu, kad galima ir tam kibiro principę įmantriom formulėm padaryti analogišką sistemą, kuri būtų artima tam na, ekonominiai logikai. Bet tas daro tą JAF sistemą baisiai komplikuotą. Ten gausybė yra išimčių, kurios, ką tu gali atimti iš savo pajamų ir visa kita. Tenais yra tas į Lietuvą atvilktas mokestinio vieneto klausimas, kai tu gali arba atskirai deklaruoti pajamas, arba šeimos rate. Atsiranda strategavimo naujos galimybės, kaip to apsimoka tą daryti. Tai sakau, JAF geriau nežiūrėkime. Yra geresnių sistemų. Kurios puikiai veikia. Pavyzdžiui, Raimundai, kokia yra jums atrodytų mokesčių prasme tobuliausiai sukonstruota valstybė? Na, yra netoli mūsų, sakykime, šalių, kaip kokia nors Estija, kurie sugeba su mažesniais mokesčių tarifais surinkti tą
tą adekvatų biudžetą. Tas adekvatus biudžetas, tai, kaip Simonas sakė, na, jis tikrai nebūtų 40% BVP, nes mes turim pasiekti atitinkamą išsivystymo lygį su Vakarų Europą, kad turėtume 40% adekvatų biudžetą. Mūsų adekvatus biudžetas yra apie kokius 34-35% BVP šiuo metu, tai kitaip tariant, mums trūksta apie 2,5 milijardo. Ir estai puikiai sugeba balansuoti ant tos didesnio biudžeto pusės, pas jos atitinkamai mažiau tų socialinių problemų, nors jie irgi turi ir pensijų srity, bet bent jau viešasis sektorius yra pakankamai adekvačiai finansuojamas, ten nėra kažkokio masinio medikų bėgimo, ar kažkokio ten didelio mokslo degradavimo, ar švietimo degradavimo, kaip kad yra įvykę pas mus. Na, tai sakau, yra gerų pavyzdžių, sakau, nereikia labai toli ieškoti, bet, sakau, tos visos sistemos jos pasižymi vieną bendrą savybę. Nėra didelių iškraipimų iš išimčių, kurias išmuša politikai viešaisiais pinigais, rinkdamiesi savo taškus reitingams. Nes visi socioekonominiai statusai, didžioji dalis jų atsiradė iš politinio popso. Tai yra politikas sako, aš už viešaisiais pinigais paremsiu šitą grupę. Po to gaunasi, kad mes prikuriam tiek tų grupių, kad jau nebeaišku, kas iš ko vagia, tiesą pasakius. Ta prasme, viena grupė remia kitą grupę, nes biudžetas negyvas, valstybė negyva, pinigų neturi. Tai mes čia vieni kitus remaliojam su šitom išimtim, socialinę politiką ir visą kitą. Ir kas pasiekmiai gaunasi, kad susiprastina tos priemonės. Aš suprantu. Paimkim tris žmonės, vieną A remia B, B remia C, o C remia A. Susiprastina šitie dalykai, bet paviršyje gaunasi didelis jovalas. Simonai, aš noriu kreiptis į jūs. Jeigu galit paaiškinkit tą teiginį, kad ne nuo veiklos formos, o nuo pajamų priklausyti turėtų mokesčiai. Kaip tai turėtų jūsų įsivaizdavimo atrodyti praktikoje? Na, šiuo metu Lietuvoje mes turime tokią situaciją, kad standartinis pajamų tarifas dirbantiems pagal darbo sutartį, sakykime, mokytojams, medikams, kasininkams ir kitiems turintiems darbo sutartį yra 20%. Na, jeigu pajamos gaunamos kita forma, pavyzdžiui, kapitalo prieaugio pajamomis ar dividendais, ar nuomos pajamomis, ar dirbant pagal individualią veiklą, na, maksimalus pajamų tarifas yra 15%. Na ir čia gana akivaizdu, kad turime skirtumą, 5% punktų skirtumą ir būtent nedarbo sutartys yra apmokestinamos mažiau. Tai čia vienas iš pavyzdžių, viena iš krypčių, kurią prezidentas jau kėlė ir praėjusiais metais, kur tikrai galėtume šį netolygumą sulyginti ir tai taip pat padėtų generuoti tam tikrą kiekį papildomų pinigų į biudžetą ir be abejo prisidėtų prie teisingesnės mokesčių sistemos. Jūs manot, kad turėtų tarifas būti bendras visoms veikloms, kalbant apie gyventojų pajamų mokestį, jokių 15, jokių ten, kai kur galima rasti turbūt ir 5%, bet 20 visiems, aš tiksliai jūs supratau. Na, tai turėtų būti kryptis, kurią tikrai verta išanalizavus judėti tą kryptimį. Na, čia vėlgi reikia akcentuoti, kad mesgi turime mokestinį progresyvumą. Mes dirbantiem pagal būtent darbo sutartis yra neapmokestinamas pajamų dydis, tai be abejo tie, kurie uždirba santykinai mažiau pajamų, jiems galiotų mažesni efektyvūs tarifai negu 20%. 20% aš vadinu tą viršutinę ribą. Na, lygiai taip pat yra individualioji veikloj, yra numatyta sistema, kuri numato, kad uždirbant mažiau pajamų mokamas efektyvus mažesnis tarifas, tačiau maksimalus tarifas sustoja ties 15%. Na ir turime pavyzdžių įvairios konsultavimo paslaugos, finansinės konsultacijos, advokatai, tam tikros kitos grupės mes matome iš VMI duomenų, kad dirbdami pagal individualią veiklą uždirba 100 tūkstančių eurų per metus, jau atskaičius sąnaudas, o jų maksimalus tarifas yra 15%. Na, tai be abejo nėra teisinga, žvelgiant į būtent apmokestimą žmonių, kurie dirba pagal darbo sutartį ir kurių maksimalus tarifas yra 20%. Tai be abejo progresyvumas turi išlikti, mažesnės pajamos turi būti apmokestinamos santykinai mažiau, bet maksimalus tarifai jie tikrai turėtų būti vienodi ir nepriklausyti nuo kokia forma yra gaunamos pajamos. Pone Kuodi, kartais žmonės sako taip, na, viena vertus yra, kaip galima sutikti, skirtingi tarifai gyventojų pajamų mokesčio, kitų mokesčių, bet tie žmonės gauna ir mažiau viešųjų paslaugų, pradedant, nežinau, kokiais ten
draustumais, nedarbingumais, atostoginiais ir visokiais kitokiais dalykais, kur na, žmonės, kurie yra samdomam darbe, yra labiau privilegijuoti jie šiom prasmėm. Ką jūs atsakytumėte taip sakantiems? Tai, kad žmonės yra socialiai nedrausti, nėra pranašumas mokesčių sistemos, tai yra didelis trūkumas. Nes tie žmonės, iš principo, na, jas susidarius blogom gyvenimo aplinkybėms, na, yra ant ledo tiesiai pasakius. Tai mano siūloma sistema jau daug metų yra, na, išspręsti tas problemas iš pašaknų. Faktiškai visi žmonės, bet kurioje visuomenėje dirba, jie nėra jokie kapitalistai. Tai ir pripažinkime tą faktą. Sakykime, kodėl angliškai tie visi individualią veiklą vykdantys žmonės vadinami self-employed. Neatsitiktinai taip yra. Jie patys save įdarbina. Tai aš lygiai tą patį siūlau ir Lietuvoje. Kad net jeigu tu turi vieno žmogaus mini įmonę, kurioje dirbi pats, taip, tu pats save įdarbintum su visom pasiekmė. Tu ir moki mokesčius kaip visi kiti, bet ir gauni socialinės tas garantijas tokias kaip visi kiti. Ir tai būtų žingsnis į priekį, apimant tą, ką jūs minėjote. Na, tai iš principo didysis kelias ir yra sumažintų įvairovę tų visų verslo darimo formų nuo keliolikos, kaip Lietuvoje yra, į praktiškai tris. Palikti tris ir būtų labai paprasta sistema, nes dabar semantiškai kiekvienas gali paaiškinti, kodėl jie ypatingi. Mes girdim tokias sąvokas laisvosios profesijos. Laisvosios nuo ko? Nuo adekvačios mokesčių mokėjimo? Taip? Kuo jos ten laisvos? Tabas? Arba viešosios įstaigos. O jos kuo viešos? Tabas? Tai viešieji tualetai, kur bet kas gali užeiti, ar kas tai yra. Reiškis. Tai mes prikūrę tokių nesąmonių. Ir po to šitos sistemos užsima mokestinio arbitražo, tu pradedi žiūrėti, kuo tau čia apsimoka būti, per kokią formą veikti, kad sumokėti kuo mažiau mokesčių ir kaip sakant, zuikiauti kitų sąskaitą. Tai va šita reforma įmonių teisės, aš manau, kad iš pašaknų išspręstų didžią dalį bėdų, paliktų tas mini įmonės uždarasis akcinės bendrovės ir akcinės bendrovės, kurios iš principo gali patenkinti visą įvairovę, kuri galbūt, sakykime, būtina, kai kas sakytų, nes yra specifika įmonių kažkokia ten, tai biudžetinės įstaigos, tai ten pelno nesiekiančios, tai dar kažką. Visą šitą įvairovę galima uždengti su trim įmonių tipais, o likusią įvairovę, na, įkišant į įmonės įstatus. Jeigu tu nenori siekti pelno, nu nesiek, bet jeigu tu vis tik tai esi siekiantis pelno, o dabar apsimeti nesiekiančių pelno, nu, tai susimokėsi mokesčius. Jeigu tu dirbsi mini įmonėje, pats save įdarbinės, tai tau bus supaprastinta apskaita, iš esmės tu ją pats vesi per VMI puslapį paprastu būdu. Paremimas tų mini įmonių vyktų per tai, kad jos vestų apskaitą pinigų srauto pagrindu, ką jau, nežinau, po trijų klasių žmonės moka. Ne? Jeigu tu kažkokį kioską nusipirkai, ten bulvėms pardavinėti, iš karto kioską į išlaidas, į sąnaudas ir tau nereikėtų mokėti jokių pelno mokesčių, nes tavo sąnaudos pirmaisiais kūrimosi metais taptų, sakykime, pakankamai didelės. Na va, ir tada būtų visi socialiai apdrausti, būtų daugiau teisingumo, būtų mažiau painiavos, būtų mažiau darbo, reiškia, parazitiniams profesijoms, kaip mokesčių konsultantai ir netgi iš dalies buhalteriai, be kurių galėtume apsieiti didžiąją dalim. Visi kauptų popierius kažkokius, už kiek pirko, už kiek pardavė. Būtų aišku, kas vyksta. Dabar, sakau, turim krūvas šimtus tūkstančių žmonių, kurie dirba kažkokius tai patentus. Neaišku, ką jie ten daro, kur per tai tarpsta kontrabanda galų galę dėl jų egzistavimo, apie tai nekart kalbėti. Tai kam mums visas šitas jolovas reikalingas? Pone Krėpšta, ar tai reiškia, kad na, iš principo visos mokestinės lengvatos yra blogos? Visa tai, kas vyksta nuo ūkininkų iki viešbučių, apie ką mes dažnai viešoje erdvėje kalbam, iš principo turėtų būti netoleruotina. Įeikim į tuos vat kelis, du, tris kažkokius mokestinius režimus, ką sakė Raimundas Kuodis. Na ir grįž tokia lygybė, brolybė ir teisingumas. Ar aš tiksliai suprantu, į ką sukama? Na, vertinti reikėtų iš tikrųjų kiekvieną mokestį atskirai, na, nes turime pajamų mokesčius, tai be abejo šiuo atžvilgiu tikrai verta pereiti prie apmokestimo pagal uždirbamą pajamų sumą,
ir nueiti nuo apmokestinimo priklausomai nuo gaunamų pajamų formos. Kalbant apie kitus mokesčius, kaip pridėtinės vertės mokestis, tai vėlgi mes turime skirtingų tarifų ir tie skirtingi tarifai jie turi tam tikrą prasmę. Na, pavyzdžiui, kitose šalyse turime lengvatą maistui, Lietuvoje turime lengvatą tam tikroms sritim, tai be abejo, manau, būtent Finansų ministerijos kuriamos ekspertų grupės ir bus tikslas įvertinti kiekvieną egzistuojančią lengvatą, jos egzistuoja ne tik Lietuvoje ir kitose šalyse, tačiau atlikus kaštų naudos analizę, būtent atsakyti klausimą, ar ta lengvata kuria naudą visuomeniai, ar vis dėlto jinai nekuria papildomos naudos visuomeniai, o yra iš tikrųjų tik tai kaštai mūsų mokesčių sistemai. Tai per tą prizmę peržiūrės tikrai, manau, atsiras tam tikrų lengvatų, kurių bus verta atsisakyti. Na, galbūt atsiras vietos ir tam tikroms papildomoms paskatoms, kurios verta papildyti mūsų mokestinę sistemą. Pavyzdžiui, na, yra tam tikros lengvatos atlyginimų prieaugiui ir na, yra pavyzdžių kitose šalyse, kuomet tos įmonės, kurios papildomai didina atlyginimus sparčiau negu šalies vidurkis, na, jos taip pat gauna tam tikrą pelno mokesčio lengvatą. Tai vėlgi, lengvatai nelygių, tikrai verta ekspertiškai vertinti mūsų mokestinę sistemą ir turėti konkrečius atsakymus su kaštų ir naudos paskaičiavimais, kurias lengvatas reiktų naikinti, o kurias galbūt reiktų įtvirtinti. Profesoriau Kuodi, lengvata, lengvatai nelygi, bet žinot, žmonės, kai girdi žodį lengvata, jau iš karto tam tikra asociacija, kad čia kažkas privilegijuoto ir ypatingo yra. Tai vat kaip rasti na, išmintingą balansą, viena lengvata reikalinga, kitos privaloma atsisakyti. Yra čia paprasti atsakymai ar irgi gana sudėtingi? Na, tos lengvatos atrodytų žymiai įtartiniau netgi paprastiem žmonėm, jeigu mes mąstytume abiejais pusrutuliais. Dabar dažnai išnekam atskirai apie mokesčius ir atskirai apie socialinę politiką. Bet, žiūrėkit, yra vat, pavyzdys, sakykime, daug metų irgi tenka kalbėti. Kokios nors lengvatos šildymui, lengvatos mėsai būdavo čia socdemų laikais senaisiais. Kiek jos yra teisingos, ta prasme, kad iš principo, kiek jos yra taiklios ir kur jos nueina. Ne, nu, sutiksim, kad mėsos valgytojai turbūt šviežios, nu, nėra turbūt patys bedniausi žmonės šitoje šalyje, ne? Arba sutiksim, kad šildymo lengvata, kas gyvena kažkokiam 5 kambariuose senamestyje, gauna lengvatą, nors tas būstas gal vertas ten milijonų kito eurų. Na, tai kompleksinis požiūris lengvatas, jisai atrodo taip. Tu pirmą be lengvatų surenki visus mokesčius, o tada jau žiūri, kam fokusuotai gražint per socialinius transferus tai, ką surinkai. Na, tarkim, yra kažkokių ten žmonių, kurie na, pensininkai gyvena ten savo įprastam būste, reiškia, ir panašiai. Nu, tai tvarko, bet mes tada įvertinam jo visą materialinę padėtį, kiek jis gauna ten tos pensijos kitų pajamų ir sakom, nu, gerai, tvarko, mes tau kažkiek ten mokėsim kažkokią tai kompensaciją už šildymą. Bet jau tai yra fokusuota politika, žymiai efektyvesnė, pigesnė visai visuomeniai, negu kad bendroji lengvata, į kurią pakliūna netgi tie kurie jos nenusipelno. Tai dėl šitų priežasčių tas toks at požiūris, kad tu pirmą surink viską, o po to jau fokusuotai gražink, šitas požiūris, jisai na, panaikina praktiškai visas na, priežastis ar visą, kaip sakant, ideologiją po tų lengvatų paiešką mokestiniai srity. Tu turėks paprastą sistemą, bet taiklę gerą socialinę sistemą, kuri bus gerokai ir turtingesnė ir dosnesnė šituo požiūriu, negu kad, kaip yra Lietuvoje, jinai sušaudyta ta sistema, iš principo per tas lengvatas mes turim pensininkų skurdą milžinišką, kuris na, jau gėdo daro visam pasauliui turbūt iš tokio išsivystymo šalies. Taigi viskas dėl to, kad mokestiniai sistemai esam prisižaidę tas lengvatas. Tai šitaip neturėtų būti. Ir aš manau, kad čia yra didysis tikslas turėtų būti visų tų darbo grupių ir gerovės valstybės ir socialinio kontrakto visų tų koncepcijų, kurias čia Lietuvoje girdėm iš įvairių politikų, turėtų būtent judėti link tokios sistemos. Na, aš pamenu pokalbį laidoje su Švedijos ekonomikos ministro pavaduotu ir kai aš paklausiau,
kaip jūs susitarėte Švedijoje dėl vienų didžiausių mokesčių? Nes, na, iš tikrųjų, jie turi aukštą gerovės valstybės lygį, bet ir gana didelius mokesčius. Na, jisai sako, susitarė, visuomenė supranta, kad iš to yra nauda jiems grįžta per viešasias paslaugas, geresnės mokyklas, geresnės ligoninės, geresnius kelius ir taip toliau. Lietuvoje, kiek aš seku diskusijos, vos tik tai prasideda kažkas apie lengvatas ir mokesčius, visada yra didžiulės kovos ir didžiuliai pirštų badimai vienas į kitą ir labai retai, kada sėkmingai, sakykim, baigėsi tos diskusijos ir rezultatyviai. Vis dėlto, ponia Krėpšta, kas jūs įkvėpia, kad šį kartą, na, baigsis rezultatyviai šitos diskusijos, o ne dar vienu tokiu oro pavirpinimu? Ta faktorių, kurie tikėkimės nuves mūsų sėkmę, darant mūsų mokesčių sistemą teisingesnę. Visų pirma, mes turime naują politinį ciklą, turime naują vykdomą valdžią, naują Seimą ir, na, valdančiosios koalicijos programoje aiškiai parašyta, kad jie yra nusiteikę siekti mokestinio teisingumo. Na, lygiai tą pačią viziją turi ir Respublikos prezidentas ir taip pat tikrai palaikys judant šią kryptimi. Na ir turėjome susitikimą ir su finansų ministre prieš keletą savaičių, dabar jau matome konkretų žingsnį, yra įkurta nauja ekspertų grupė ir bus judama į priekį. Na ir trečias dalykas turbūt labai svarbu, kaip ir bet koje srityje, iš tikrųjų ir valdžiai rodyti pavyzdį ir iš tikrųjų kovoti ir su papildomom problemom, dėl kurių mes netenkame mokesčių į mūsų biudžetą, tai visų pirma su šešėlinė ekonomika. Ir čia vėlgi turime sričių, turime statybų sektorius, viešo maitinimo sektoriai, kiti sektoriai, kuriuose pagal įvairius įverčius tikrai turime nemažą šešėlį ir pritaikius tam tikras skaitmeninės priemonės tikrai sugebėtume vėlgi absoliučiai nekeisdami jokių mokestinių tarifų papildyti mūsų biudžetą. Tai tikrai svarbu, keičiant mokesčius, vykdyti aktyvę veiklą ir kitose srityse, mažinant šešėlį ir be abejo efektyviai naudojant jau turimas valstybės lėšas, tam, kad padidinti visuomenės pasitikėjimą, kad vis dėlto visi kartu judame bendro tikslo link. Kągi, dabar išsiskirsime trumpai reklamai, po jos sugrįžę mes pratęsim pokalbį, atsisveikinu su prezidento vyriausiųjų patarėjų Simono Krėpšta, o Raimundas Kuodis dar pasiliks ir kitoje mūsų laidoje, laidos dalyje, prie kurios prisijungs ir Indrė Genytė Pikčienė iš grupės InVL, vyriausiai šios grupės ekonomistė, likit su Delfi portalu ir Delfi televizija. Taigi mes grįžtam į studiją, valdžia nusitaikė į mokesčius, į mokestinės lengvatas, ką su jomis reikėtų daryti ir kaip daryti, apie tai tęsiam laidą kalbėdamiesi su profesoriumi Raimundu Kuodžiu ir prie mūsų dabar prisijungė įmonės InVL vyriausia ekonomistė Indrė Genytė Pikčienė. Sveiki, Indrė. Labadiena. Kalbamės apie mokesčius, tai yra labai svarbi tema daugeliu žmonių, praktiškai visiems. Ir Raimundas Kuodis, tikrai kas jį pažįsta, jau ne pirmą kartą girdi jo diskusijas apie mokesčius, apie tai, kad per daug iškraipimų mūsų sistemoje, per daug lengvatų, visi čia ypatingi ir specifiniai patapo. Ir reikėtų kažkaip tai judėti link vienodesnių tarifų ir link didesnio teisingumo. Ką jūs apie tai, Indrė, galvojate? Taip, kad Lietuvai tokiai vis tik dar besivėjančiai ir dinamiškai valstybėje reikėtų paprastesnės, lakoniškesnės mokesčių sistemos, tai aš visiškai pritarčiau ponui profesoriui, nes ta kryptis yra tikrai teisinga. Šiuo metu, ką mes turime pakankamai komplikuotą, sudėtingą mokestinę sistemą, kurioje yra tarifų įvairovė ir kiekviena valdžia atėjusi pasirenka tam tikrą savo patogų tarifą, jį kilsteli ir atitinkamai, na, susidaro pakankamai sudėtinga situacija. Tai nėra paranku nei vietos verslams, nes yra tikrai sudėtinga tiek smulkiems verslams susigaudyti mokesčių įvairovėje, rinktis tinkamiausią mokesčių
forma nėra patogu ir ateinantiems verslams. Tuo tarpu vis tik, aišku, visada yra ir kita medalio pusė, būtina matyti padaryti esamos mokesčių sistemos tam tikrą auditą, įsigilinti į esamą, paminėsiu tą frazę, gyvulių ūkį. Tačiau tai neturi būti vien pusė tik mokesčių sistema, vėl žaidžiant tarifais. Matyt, turėtų būti kompleksinis požiūris ir ta mokesčių sistema turėtų atliepti ir išlaidas valdžios sektoriaus, nes pirmiausia, matyt, reikėtų išspręsti klausimus, kurie siejasi būtent su išlaidų efektyvumu. Ir nes, na, iš tikrųjų, ne visose išlaidų eilutėse Lietuva atsilieka nuo Europos Sąjungos vidurkių ir kai kur tiesiog yra ne lėšų trūkumo, o būtent lėšų panaudojimo efektyvumo problemos. Indre, jeigu aš taip konkrečiai jūsų paklausiu, mes jau pakankamai išnekėjom ir apie tai, kokias lengvatas reikėtų naikinti pirmiausiai, kur jūs mato daugiausiai parazitavimo, na, tokiais lengvesniais mokestiniais režimais Lietuvoje? Na, kol tai yra legalu, parazitavimą matyt nereikėtų vadinti, nes tiesiog yra naudojamasi tokia forma, kokia jinai yra suteikta. Ir aišku, toje formoje yra visas spektras pačių verslų, nuo tokių, kuriems tai yra vienintelė forma, kuri apskritai leistų išlikti, iki tokių, kurie, kaip jūs sakot, galbūt parazituoja. Tai žinoma, ir verslo liudijimų klasėje ir individualios veiklos klasėje matyt yra ir tokių, ir tokių. Ir čia matyt reikėtų pirmiausia atlikti studijas ir pažiūrėti, kokia ten yra situacija. Kas iš principo yra klaidinga, tai tarkim, kai buvo elgiamasi su verslo liudijimais. Vis tik vien pats faktas, kad siejama tai su veiklos pobūdžiu, o ne su apskritai pajamomis, yra klaidingas, tad kuriamas mažas gyvulių kelias pačiame jau pačioje veikloje. Tai toks kelias būtų klaidingas ir reikėtų matyti eiti tokiu labiau kompleksiniu keliu. Profesoriau Kuodi, jūs optimistas, stebintis jau, nežinau, ne vieną dešimtmetį mokestinės diskusijas. Ar dabar tikrai gali būti posūkio taškas, kai mes susitvarkysim su mokesčiais viską? Na, aš atsargus optimistas, vis tik tikiu, kad valdžia pagaliau, kaip sakant, supras problemos rimtumą ir pasiekmes viso to. Ir aš manau, kad na, galiausiai ir visuomenė suprastų tokią reformą. Jeigu mes jai pasiūlytume kompleksinį dalyką, kad štai vat, susitvarkom mokesčius, bet mainais jūs ilgainiui gausit geresnį švietimą, kuris dabar degraduoja dėl to, ką jūs darot visuomenė. Taip, jeigu mes mokam mokytojų vidutinę algą, nu, tai neteis geriausi žmonės ar tam geresni iš universitetų mokyti fizikos ar matematikos, mes turėsim kažkokias vidutinybės iš kokių nors pedagoginių universitetų. Ir tai mums kainuos kaip visuomenė gerokai brangiau. Arba tas pats sveikatos apsauga, vokeliai kažkokie, dar kažkas. Visa tai yra baisiai socialiai neteisingi dalykai, nes tie vokeliai lengvesni turtingam žmogui ir baisiai skausmingi neturtingam žmogui. Arba pensininkų tas pats skurdas, kur, sakau, du kart beveik procentais BVP skiriam šitais ryčiai palyginus su Europos standartais. Tai natūraliai pasiekmė, kad pensininkai skurs. Ar mes galim kaip bet, visuomenė ne kartą, didžiuotis? Tos diskusijos dėl vieno kito procento kyla vos ne karas valstybei. Nepamena to? Aš pamenu visus tos laužus prie, nes aš esu buvęs ir turbūt Brazausko darbo grupėje 2002 metų, tai tikrai dar anksčiau kažkur buvęs ir dabar neprisiminsiu. Bet problema yra, sakau, 20 metų maždaug senumą, apie tai tenka šnekėti nuolat ir nuolat ir nuolat. Tai jau dabar suvokimo lygis bent jau politikų tarpė yra pakankamai neblogas. Visi jau žino tas bėdas iš pasąmonės jau gali atgaminti, iš paantraščių, kažkokių antraščių. Žino tas metaforas pagrindinės, gyvuliukius ir visa kita. Tai, bet dabar jau pribrendė veiksmai, užteks. Kad mes pereiname 21 amžių su rimta reforma, ta reforma turi būti lygiai tokia pati ir sodroje, kuri dalina kažkokias saulutes dabar vietoj to, kad dalintų kaupto eurus žmonės tenais ir taip toliau. Su ta sodra pavirtusi į tokį gyventojų pajamų mokestį numeris
numeris vienas, nes jis yra pagrindinis gyventojų pajamų mokestis šiuo metu, ne tas tikrasis. Tai šitie dalykai yra pribrendę. Klausimas, ir sakau, ir aplinkybės yra pasikeitę, nes dabar turim visai kitokius ten darbo rinką, ten nepastovus darbai, kažkokios emigrantai ir emigrantai. O dauguma va, tų struktūrų pas mūsų jos paruoštos va, tokiam vos ne stabilaus darbo uždarai sistemai, kokie buvo sovietiniais laikais. Na, tai reiktų net ir šito šviesoje permastyti na, tas pagrindinės mūsų sistemas, socialinės mokesčių, ką mes su jom darom, kaip mes jas skaidrinam, kaip mes sukuriam paskatas jomis naudotis, jom mokėti, kaip mes išskaidrinam, ką tos sistemos duos. Ką mes padarysim, kad jos būtų efektyvesnės, nes, kaip Indrė minėjo, kokiam nors ten švietimui mes skiriam tikrai nemažai, bet mokyklų tinklas neefektyvus, tai mums reikia pasiūlyti visuomenėje va šitą planą. Ir aš tikiuosi, kad bent jau Ingrida Šimonytė, kuri buvo ir bendradarbė daug metų ir tose darbo grupėse dalyvaudojant, tikrai puikiai suvokė šitą bėdą. Klausimas yra, ar Seime tai neprasidės sabotažai atskiriam politikam, ginant savo ten rinkėjus, ar kažkokias tai interesų grupės, kurios atneš kokį nors dėžutę vieną kitą. Tai šitas procesas gali iš tikro per šitą režimą. Indre, kaip didinti pasitikėjimą mokesčiais, nes šiaip Raimundas Kuodis sako, kad visuomenė turėtų nesunkiai įtikėt, kad jeigu tu šiek tiek daugiau prisidėsi prie viešų reikalų, tu gausi aukštesnės paslaugas. Viskas čia logiška. Bet žmonės tuoj puls aiškint, kad o kodėl čia gal valdžia kokį limuziną papildomą nusipirks, o gal kažkas tai papildomus etatus nereikalingus sukurs, ar dar kažką, ar tikrai tie mokesčiai nueis man finaliai tą sveikatos apsaugą ar į tą mokyklą. Vat kaip užtikrinti, kad pasitikėjimo būtų daug daugiau mokesčiais valstybei? Ką valdžia turėtų padaryti, kad to pasitikėjimo būtų daugiau? Taip, tai iš tikrųjų pasitikėjimas, matyti, yra kertinė problema dar vis Lietuvoje ir kaip matome, kuomet ekonomika auga, kyla ir klesti, tuomet tas mokesčių mokėjo klausimas jis tampa mažesniu, šešėlis traukiasi ir atitinkamai, na, kaip ir galima manyti, kad nei įmonės, nei gyventojai nusikalsti nenori. Vis tik vis dar gyvos tos tokios istorijos apie neefektyviai valdomas mūsų visų sumokėtas lėšas, apie išvaistytus pinigus, apie projektus, kurie vadinasi investicijomis, bet iš tikrųjų jokių investicijų ten nėra, o grąža yra neigiama. Tai visos tos naujienos natūralu, kad mažina bet kokią žmonių ir įmonių paskatą mokėti mokesčius ir tai tikrai, matyt, nuo čia reikėtų pradėti, nuo stebėsenos, nuo auditų ir atitinkamai nuo įvairių sakykime, priemonių, kurios padėtų užbėgti tokiems įvykiams už akių. Ir kuomet visuomenė stebės, kaip efektyviai naudojami pinigai, kokią gražą jie duoda, kokius pokyčius kuria, tuomet natūralu, kad nebus gaila ir tų sumokėtų pinigų. Nes jeigu mes dabar mokame į, tarkim, už švietimą daugiau santykinai nuo BVP negu Europos Sąjunga vidutiniškai ar Vokietija, o yra savivaldybių, kuriuose abitūros egzaminų vidurkis nesiekia 40 balų iš 100, tai natūralu, kad tai nėra gera investicija ir apgaudinėjami ir vaikai, ir tų vaikų tėvai, švietimo procesas imituojamas, o mes visi už tai susimokame. Tad matyt, tai turėtų eiti koja kojan, kompleksiniai sprendimai ir natūralu, kad proveržio reikėtų ne tik tai norėti žmonių sąmonėje, kurie moka mokesčius, bet atitinkamai ir tai, tame, už ką mes gauname už tos sumokėtus mokesčius. Profesoriau Kuodi, pabaikim jumis, turbūt bus tokių žiūrovų, kurie ir žiūrėdami šitą laidą pasakys labai paprastai. Eikit jūs visi velniop, norėsiu, aš nupirksiu savo vaikui geresnį išsilavinimą, į privačią mokyklą nusiųsiu, norėsiu kažkam padėsiu pats, bet tas nepasitikėjimas valdžia, na, žmonės tikrai kažkaip tai kartais atmeta, bet ką vos tik išgirdę. Ką jūs pasakytumėte tokiam žiūrovui, kuris išgirdęs apie mokesčius ir nedaug dievę kokį procentą kitą ten atėmimo iš jo sius ir siunčia visus velniop?
Na, aš gal nemoralizuosiu tokiems žmonėms, kas yra visuomenė, kam jin reikalinga ir kodėl kiekvienas po vieną atskirai mes neišgyvensim. Bet yra kitas pragmatinis argumentas. Tokiam žmogui gyventi bus sunkiau, negu tinkamai organizavus viešąjį sektorių. Pasižiūrėkime, kaip, tarkim, kiek žmonės moka už sveikatos draudimą toj pačioj JAF, apie kurią kalbėjau. Sveikatos apsauga tenais išleidžia vos nedvigubai daugiau procentais nuo BVP, negu, sakykime, šalis tokios kaip Kanada, Prancūzija ar panašiai, ir kurios turi net didesnę gyvenimo trukmę ir geresnius pasiekimus sveikatos apsaugoje. Todėl, kad nueita individualistiniu keliu, aš čia nusipirksiu draudimą, kas čia tokia, reiškia, nueisiu į privačią kompaniją, bet tas draudimas tampa beprotiškai brangus dėl to, kad viešoji sistema sveikatos draudimo veikia na, gerokai efektyviau dėl mažesnių administravimo kaštų ir dėl kitų dalykų. Lygiai tas pats su švietimu. Iškės, Lietuvoje dabar mes turim paralelinę šešėlinę švietimo sistemą, kur repetitoriais vadinasi. Iškės, tai jūs pasižiūrėkit, kiek kainuoja valanda, jeigu jūs tvarkingai susimokėtumėt mokesčius ir gyventumėt be korepetitorių, bet su gerais mokytojais. Ir kiek kainuoja dabartinė sistema, kai atrodo, kad jūs sumokat jai mažai, nes pavagėt mokesčius. Iškės, o paraleliai mokat milžiniškus pinigus už valandas tenais po 10 eurų ir panašiai. Tai vat, tegu žmonės pagalvoja apie šitos dalykus pradžiai. Arba privatus kaupimas pensijom. Taip sakant, iš jūsų ten, jūs to net nepastebit, bet ten milžiniški komisiniai suėda nemažą dalį tos gražos, kurią jūs gausite. Čilėje net revoliucija beveik kilo, kai žmonės sužinojo, kad pensijų fondai, kurie buvo taip reklamuoti kaip panacėja, uždirbo jiems vidutiniškai po 8% per metus, bet žmonėms atiteko 3% punktai, o pensijų fondų valytojams 5% punktai. Tai vat, apie šitos dalykus reikia edukuoti žmonės ir kad na, jie mažiau jaustų to tokio individualizmo kaip panacėjus, kad čia aš dabar vienas galiu čia išvairuoti. Aiškas, nieko panašaus, visi mes esam bendroji valtį, kaip visuomenė, turim pasiekti geriausius sprendimus, ilgalaikius sprendimus, kurie na, išlaikytų ir mus kaip visuomenė. Nes jeigu visuomenė subirės į atomus, tai bus tik tai atomų košė, o ne Lietuva. Kągi, pamastykit apie tai, ką čia išgirdote. Ačiū, kad žiūrėjote čia laidą. Priminsiu, kad joje dalyvavo profesorius Raimundas Kuodis, Vilniaus universiteto ekonomistas, Indrė Genytė Pikčienė, NVL, įmonės vyriausio ekonomistė ir prezidento vyriausiasis patarėjas ekonomikai Simonas Krėpšta. Ačiū Jums, gražios likusios dienos ir likit su Delfi televizija ir Delfi portalu.